Galvoju, neblogas visai kelias pabaigti reguliarų sezoną, eiti į play-offus. Aišku, suprantam ir tai, kad iš vienos pusės kažkoks etapas šiandien baigėsi, aišku, baigėsi smagiai, bet tuo pačiu sezonas prasidės, galima sakyti, kaip ir iš naujo. Taip kad, aišku, smagu, aišku, kad gerai tai, kad nekritom į tą duobę prie minus 16, jeigu neklystų, kad sugebėjom išlipti antrą kartą per šią savaitę. Tai vėlgi rodo, kad turim valingus vyrus, turim kažkokį tai jau ir brandoliuką nusistovėjusi, kurį, aišku, smagu, kad ir Arturas jau įsijungia ir po truputėlį mums duoda tos naudos, taip kad gera pergalė, skiriam visom mamom, žiauriai dėl jų džiaugiamės ir pradedam ruoštis play-offam. Kaip jūsų akimis atrodė tas spurtas 27-0? Galėjote patikėti to, kas vyksta? Ai, kažkaip, aš tik po rungtynių man pasakė tos skaičius, kažkaip rungtynių įgojtų vis tiek gyveni ataką po atakos ir tu per daug nesifokusuoji į tuos skaičius. Faktas, kad mūsų keli žaidėjai tikrai buvo karšti ir tik tais norėjosi jiem, kaip sakyt, atiduoti tą laisvę, atiduoti tą kamulį, ieškoti vėl kažkokių pranašumų. Kaip Žalgirį atakuot, mes juos suradom ir smagu tai, kad mes juos išnaudojom. Kas po to galbūt leido Žalgirį sugrįžti rungtynes? Kažkur mūsų rotacija, sakykim, vietom buvo tokia, kaip sakyt, kažkur šiek tiek išėjom, sakyčiau, savo rėmų. Žalgiris vėlgi, nu, apie ką šnekame, žaidėm su Eurolygos komanda ir kada tu matai, kad rungtynių gale kamuolys yra Evanso rankose ir per šitus du metus, aš manau, nu, mes visi įsitikinom, kokio tai yra lygio žaidėjas ir nu, kažkur jau yra loterija, ar jisai patrauks tą komandą ar ne, tai, nu, tai tokios ir mintis, sakau, kad žaidėm su labai gera komanda, manau, kad Žalgiris vėlgi žiūrint į jų minutės tikrai norėjo šiandien laimėti rungtynės, jiem taip pat jos buvo svarbios, nežiūrint į lentelę. Ir sakau, smagu, kad nu, radom tų kelių kažkaip išsikrapštyti. Šį kartą Žalgiris jau starto 5, 16 taškų per 17 minučių. Kuriuose vietose labiausiai pasijautė jo pasijungimas? Aš nenorėčiau akcentuoti starto 5, nes manau, jeigu sekat mūsų komandą, tai tas starto 5 yra gana kintantis dalykas pas mus, taip kad šiandieną tikrai trūko ir Arno Beručkos, kuris yra svarbus, tai kažkur atsirado ta vieta, tikrai radom, kaip sakyti, Arturui tą rolę, radom tas minutes. Ir sakau, kas dėl buvo smagu, turėjo iš šitų problemų, net jau ir grįžęs po pirmų rungtynių prieš Pasvalį, vėl turėjo problemų, tai galvoju, tokios dvi rungtynės per savaitę, tiek su Klaipėda, tiek šiandien, leis jam greičiau irgi integruotis į komandą, nes, nu, jis, kaip sakyti, yra komandos narys, bet kaip bebūtų, jisai 6 mėnesius su mumis nebuvo, tai kažkuriuose vietose mes, kaip skaičiuojam, su kai kuriais žaidėjais, jisai šiandieną, mes kalbam apie gegužės 5 dieną, paskutinės reguliaraus rungtynės, jisai su kai kuriais žaidėjais sužaidė šiandien tik 3 rungtynės. Tai mes vis dar, kaip sakyt, mes dar to ryšio net ir ieškom su juo. Salimonas šiandien 27 taškai, Jeffas arti 2 dublio. Ką šitą komandą galėjo nuveikti jūsų manimus su sveiku, su Laimonu, Tayloru, Žagaru visą sezoną? Nu, daug čia šnekėta, čia pagrindinė tema ir aš jau buvau minėjęs ir aš dar pasikartosiu, kad ne tai, kad tos traumos mūsų tas pats pasiruošimas buvo gana komplikuotas nuo pat rugpjūčio mėnesio, nes žaidėjai tai vėlavo, tai buvo traumuoti, atvažiavo daug vėliau kai kurie, tai aš galvoju, čia buvo tos problemos, o dabar spręst, kas būtų, jeigu būtų, mes turim, kaip be būtų, prieš akis patį savo svarbiausią turnyrą ir play-offus laukiančius, tai nu, nesinori žvalgytis atgalo, norisi tik tai galvot, kaip eiti priekį ir bandyti uždaryti tą sezoną kuo geriau. Aš kitaip paklausiu, perfrazuosiu kolegos klausimą, forma komandos tikrai gerėjanti, ką ši komanda gali nuveikti atkrintamosiose? Aš nenoriu labai skambėti kažkaip negatyviai, bet mums nereikia labai toli žiūrėti metai laiko atgal. Taip kad mes lygiai taip pat užbaigėm reguliarų sezoną gerom pergalėm, stipriom pergalėm. Taip iškrito Jeffas prieš pat play-offus, bet visi matė baigti. Tai aš manau, kad labai didelę klaidą padarysiu bandydamas spėliot. Tiesiog
turėsim varžovą, jis kaip jau ir daugiau mažiau yra aiškus, aišku, ten gali keistis, bet kuriuo atveju, kuri tai bebus komanda, bus žiauriai rimtas iššūkis ir mes negalim žiūrėti toliau negu artimiausios mūsų rungtynės. Treneri, dažnai kalbam, kaip vietiniai žaidėjai turėtų motivuoti legionierius vietiniam fronte, bet man, bent jau man taip atrodo, kad Suleimonas ir Tayloras yra akivaizdus emociniai lyderiai. Kiek galbūt sutiktumėt su tuo ir kiek jie palengvina jūsų darbą? Iš viso, aš galvoju, yra pas mus pakankamai neblogas balansas tarp lietuvių legionierių, kas liečia mūsų rūbinę. Tikrai turim gerus vyrukus, kurie lietuviai taip, jie jau yra antri metai, didžioji dauguma legionieriai, tik tai Jeffas likęs iš praėjusių metų, bet galvoju tikrai su tam tikrais niuansais, bet turim žiauriai gerą grupę bičių, kurie jie irgi supranta, kad kaip be būtų, kalbėkim atvirai, du turnyrai, kuriuos mes pabaigėm, jie buvo mum nesėkmingi ir kaip ir minėjau, liko vienas, bet pats svarbiausias. Ir jie tikrai yra motivuoti ir žino, ko atvažiavo šitą klubą ir vėlgi kaip klubas, kaip visas stafas su tavimi elgiasi, aš galvoju, kad žaidėjai irgi tą mato ir kažkokius atsakymus mum nori duoti, tai sakau, tikrai smagu ir bet pasikartosiu dar kartą, nuo rytojus viskas prasidės iš naujo. Congratulations to Wolves, we played a second and third quarter. They were horrible, and what we did good in the first and the last quarter was not enough to win. It's a typical game where the tension of my players was not enough in order to perform and win against a team that had a very good shooter's night, and we knew it, and we didn't find a solution to guard the three-point shot that at the end cost us a lot, and it's a deserved win. That's it. Trenerio komentaras, sveikinimų Vilkams, antrame ir trečiame kėlinyje žaidėme siaubingai. To, ką padarėme per pirmą ketvirtį kėlinį, nepakako. Pastangų komandos buvo per mažai, neradome sprendimų, kaip sustabdyti jų metikus, kurie turėjo tikrai gerą vakarą. Ir tai kainavo pralaimėjimą, pelnytą Lukų pergalę. Can you talk a little bit more what happened? I don't hear you. Can you talk a little bit more what happened in those second and third quarter? No, I just said everything. We didn't have the mental tension and we were slow, late with the great lack of energy. We were low on energy, low on the level of activity. And when you play against player like Suleimon that can really score, and also Zagars played a great game, and I believe that then you go down by 20, and then, we are talking about a quarter 35-13. So what we talk, 22 points in one quarter? But I should send everybody to the locker room, and then I didn't have enough players to play, so. Klausimas buvo, ar treneris galėtų patikslinti, kas įvyko per tą antrą trečią kėlinį. Pasak trenerio, jis jau tą ir pasakė, buvo per mažai energijos, per daug per mažai nusiteikimo prieš tokius žaidėjus kaip Suleimonas, kuris gali pataikyti pat Šagaras, sužaidė geras rungtynes, to neturėtų būti. Ir kėlinio rezultatai 25-13 parodo, kad kokia buvo komandos gynyba ir treneris, sako, aš jau tada galėjau užsiųsti savo žaidėjus į persirinkimo kambarį, tačiau tada neturėčiau su ko žaisti. Does this second quarter reflect on somehow that players are mentally on vacation? Are you serious? Are you really serious? I'm decisive. What? And you vacation? We have a game in 72 hours. For what vacation are you talking about? Well, there was one. So do you know our record? We just coming from two games that we won by 40 points and we had one bad quarter and we are on vacation? Man. Are you serious?
So if you are serious, I'm going to answer serious. Your question is unacceptable. We played a terrible quarter. We are going to watch the quarter. We are going to do whatever it takes from my side to solve it. But never, ever again disrespect my players. Never, ever. Because I don't disrespect your job. Playing bad one thing, being not focused another thing, being on vacation when you are paid to do your job, this is too long shot in my opinion. It's clear? I didn't mean to insult your players. You did it. You did it because if I say to you that you are on vacation now, what you're going to think about that? What you're going to think if I say that you are here with a laptop but you are on vacation? You think that is not insulting? Is the thing that you will accept? And believe me, I'm not pissed off for the game. Don't take me wrong. In the life, shit happens. We play a shitty second quarter, and I'm responsible for that, and I will take the blame for that. But you saying to my player that they are on vacation? No way. Never, ever. Klausimas buvo retinis. Something funny? No, I'm just thinking how to translate that. Shit happens, I believe that is something that is very clear in every language. Klausimas buvo, ar treneris nemano, kad žaidėjų nusitikimas jau tarsi parodo, kad žaidėjai galbūt masto apie atostogas. Treneris paprašė neįžeidinėti jo komandos žaidėjų. Pasak trenerio, jie prieš 70 valandas sužaidė rungtynes, taip pat dvies iš eilės laimėjo daugiau nei 40 taškų skirtumų. Todėl jis nemano, kad žaidėjai gaunantis pinigus gali galvoti apie tos tokius šimtų. Coach, a little bit more... I don't hear you. A little more salt on the wound. Have you I ever... still don't hear you. The mic is not working. A little more salt on the wound. Have you ever encountered a 27-0 run in your career? It was 27-0? I don't recall it now. Don't know. No. Klausimas buvo, ar treneris yra patyręs savo karjeroje tokią atkarpą, per kurią jo komanda yra pralaimėjusi 27-0. Trenerio atsakymas, kad jis tokios atkarpos negalėtų prisiminti. You mentioned those three-pointers, Wolves made 15 threes. Can you explain a little bit more what was the main problems on perimeter defense? Is this a prank? I said we didn't have enough concentration and low on energy to receive that three-point shot. Okay, that was our bad day on defense. Usually, we can keep our opponents under 80, and today we received 97 points. It was a very bad game for our defense. But everything starts from the energy you have. Klausimas buvo, kaip treneris galėtų paaiškinti šitos tritaškių pataikymą, 15 tritaškių įmetė Vilkai. Pasak trenerio, vėlgi tai yra kalba apie koncentraciją, apie energiją. Paprastai jo komanda praleidžia apie 80 taškų, šiandien buvo praleisti 27 taškai, todėl vėlgi tai buvo blogos gynybos dėka. Hello coach, is this a kind of good wake-up call for the team after this loss? I believe this is a... I won't say that we need a wake-up call, but this is a very good lesson. Extremely good lesson. And if we are smart, we're going to take out something from this, if we are smart. Klausimas buvo, ar šios rungtynės nebuvo tarsi žadintuvo skambutis. Pasak trenerio, tai jis to taip nepavadintų, tačiau tai buvo tikrai gera pamoka, jeigu jo komanda bus protinga, jie šitą iš šių rungtynių pasims. Edmund Sumner had 5 turnovers. Is it related to him being a new guy in European basketball? I didn't get the question, sorry. He made 5 turnovers, so I'm asking if it is... He had a very bad reading. It was very, very bad in reading. 5 turnovers were very, very bad, especially 3 in the second quarter killed us. Klausimas buvo, ar
penki Sumnerio prarasti kamuoliai nėra per mažai, nėra mažos patirties Europoje įtaka, tačiau pasak trenerio, tai tiesiog tai yra blogas žaidimas ir trys prarasti kamuoliai antrajam kėliniui iš esmės kainavo rungtynės. Talking about the bright side, new guy Dimitri Rivers played. There's no bright side. No bright side? No bright side. We are a team. We lost the game. There's no bright side. Okay. We lost the game on our bad mentality and that we were not focused enough to deliver. So no bright side. Okay, Dimitri Rivers played the second solid game in a row. How quickly he learns everything and what could you say about his development? The team is helping very much because he's a shooter and we are passing him the ball. And he does what he knows to do. Knockdown shots. Klausimas buvo, ar Rivers žaidimas nebuvo tam tikra teigiama dalis šios rungtynėse, pasak trenerio teigiamų dalykų šios rungtynėse nebuvo, o kalbant apie Riverso pasirodymą, tai jam komanda daug padeda, jis sudaro progas metimams ir jis daro tai, ką turi daryti, tai yra pataiko.